Kauno rajone Piliuonoje priešais pašto skyrių gyvenanti Irena sako pareičiais, pamačiusi pareigūno automobilio šviesas, pagalvojo, kad įvyko avarija. Bet netrukus paaiškėjo, ką tik bandyta apvogti pašto automobilį. Per langą, sakom, avarija, kaip jie čia yra susidūrė, iš tiek nandalių taip su vyru, taip žinai, pasižiūrėjom per langą. Paskui vakarė, sakai, užpiliuoju, sako, čia matai, jau vagis vėl siauti. Prekes ir pinigus pašto automobilis atvežė prieš 7 ryto. Nutaikė akimirką, kai vairuotojas užėjo į pašto skyrių, įtariamieji išdaužė langą ir bandė pagrobti dėžutę su pinigais. Tuo metu juos čiupo, pasalą surengė pareigūnai. Užvirė kova. Nepaklauso teisėtiem policijos pareigūnų reikalavimas, bandė pasišalinti iš įvykio vietos ir aktyviais veiksmais priešinasi sulaikomi. Dėl to buvo panaudoti koviniai imtynių veiksmai ir abudu įtariamieji sulaikyti įvykio vietoje. Apie 10 pareigūnų pasalą surengė turėdami duomenų, kad spalį pašto automobilį apiplėšę vyrai nusikaltimą bandys kartoti. Pirmą kartą jie pasisavino 15 tūkstančių eurų. Šis nusikaltimas vykdavo be smurto, tuo metu, kai pašto darbuotojai nebūdavo transporto priemonė. Tiesiog buvo išdaužus langą ir paimti pinigai. Seniūnė sako pastebėjusi, kad dar prieš pirmą vagystę nuo seniūnijos pastato dingo į pašto skyrių nukreiptos vaizdo stebėjimo kameros. Matomai ruoštasi vagystė buvo iš vakaro ir jas nutraukė, nulaužė ir buvo ten dar yra ir toliau stebėjimo ir ta net nusukta, reiškia, kaip suprantam, kad buvo ruoštasi. Kaime gyvenanti 80-metė Albina sako visada laukianti su pensija atvykstančios paštininkės. Apie banko korteles tikina nei negalvojanti. Tokių žmonių, pasak seniūnės, ne vienas. Nu, atvežai į namus, nereik neįti, nestovėti nieko, ne važiuoti, ne šalt. Susiskaičiuojat ar ne? Jo, gerai labai, gerai. Labai faina moteriškiai dirba. Nu. Bet negalvojat apie korteles kažkaip dar? Bet ne. Ne. O kodėl atrodo, kad blogiau? Ai, aš sena, žinokit, nemoku ten nieko. Turėsiu vežtis ką nors vaikų, kad paimtų. Jei įpratė, jiem kažkoks laukimas, to paštininko pabuvimas, pabendravimas, nes tikrai labai daug, aš pati bendrauju telefonais, jeigu daug vienkėmiuose yra tų žmonių, tai jie tikrai nori. Tai nori, jie labai nesiryšta, kad kortelėse būtų. Ne, jie yra tokie, gal sakykim, tos vyresnė karta, tokia nuo anksčiau, vat jiem atrodo, aš negalėsiu su ta kortelė, aš nemokėsiu naudotis. Vaikai gyvena savo, kaip sako, gyvenimą, savo rūpėščiais, sako, mes džiaugiamės, kad jie tik maisto atveža savaitgaliais, o dar vaikus apsunkit, kad ten važiuoti į miestą ir mums pinigus parvežtų, tai va, tikrai yra, pas mane tikrai daug yra vienišų. Anot valstybės įmonės Lietuvos paštas vadovybės, paštininko apiplėšimai reti atvejai. Kad apsisaugotų nuo nusikaltelių, pensijas nešantis ar išmokas renkantys paštininkai yra mokomi saugumo. Pinigai laikomi metalinėse dėžutėse, didelės sumos išskaidomos. Viskas yra saugumo prasme sudėliota taip, kad nu, ta, sakykime, ta suma nebūtų atraktyvi nusikaltėliams, kurie galėtų dėl to kėsintis į tą patį laiškininką ir gvieštis tų pinigų. Sulaikyti 21 ir 22 metų vyrai anot pareigūno anksčiau teisti. Už didelės vertės turto vagystę jiems gresia laisvės atėmimas iki 6 metų. Reporterė Kristina Karlonė, Kauno rajonas.